irgi pasakoja, kaip reikia pamokslauti, sako, yra teorija, tu sakydavai, kas tai, ir paskui yra skiediklis. Skiediklis, tai reikia pats, kokią nors istoriją gražiai pasakoja, ar ne? Tai va, sakiau, jo, tu sakydavai, tai skiediklis, tai reiškia tokio kietas žodis ir skiediklis reikalingas. Dabar, skiediklis. Skiediklis. Žodžiu, vienas brolis, toksai Kenetas Heigenas, vieną kartą jisai pamato tokį regėjimą. Jėzus, jam pasirodo regėjime, ir jisai kalbasi valandą, kažkur ten pusantros, ir staiga, ir kalba būtent apie tikinčią valdžią. Ir staiga į tą pokalbį įskrenda ne musė, bet velnias. Ir ten tarp jo ir tarp Jėzus, ir ten dūmai pradeda. Ir Jėzus tuo pat metu kalba. Kenetas žiūri ir galvo, Jėzau, tu ką, nesupranti, kad aš nieko negirdžiu? Kodėl tu nieko nepadarai? Va taip ir yra iš tikrųjų, mes galvom, viešpatie. Galų gale Kenetui nusibodo ir sakė, Jėzaus vardu, lauk. Tas pats nukrito ir pabėgo. Ir tada jis klausė Jėzaus, sako, Jėzau, viešpatie, o kodėl tu nieko nepadarai? Jėzus sako, jeigu tu nieko nebūtum padaręs, aš būčiau nieko negalėjęs padaryti. Kenetas sako, Heigenas, kažkas sako, mano ausiai yra. Aš neišgirdau. Tu nori pasakyti, kad kažką kito? Sako, ne, sako, aš turėjau būtent tai, ką aš ir pasakiau. Jeigu tu būtum nieko nepadaręs, aš būčiau nieko negalėjęs padaryti. Sako, viešpatie, žinai, sako, aš labai atsiprašau, man nesvarbu, kad aš matau regėjimą ir kalbuosiu su tai. Aš neišgirdau, ką tu pasakei? Jis pasakė, sako, tada jis pasakė griežtai. Žinot, Dievas kartais griežtai prakalbus. Jeigu tu nieko nebūtum padaręs, aš nieko nebūčiau galėjęs padaryti. Sako, aš tada įsivaizdavau tą Jėzų, kuris išvarinėjo tuos piliečius iš šventyklos. Jis ten juos išvarinėjo tikrai kaip reikiant išvarinėjo. Sako, va, aš įsivaizdavau, koks jisai buvo tenai šventykloje. Ir jisai pasakė būtent šitą rašto vietą. Jis sako, viešpatie, nieko nepatikėsiu, vis tiek man, liaudiškai tariant, dalampački, ką tu čia man sakai, duok man mažiausiai 2 arba 3 rašto vietas, sako. Kiekvienas mokymas turi būti pagrįstas 2 arba 3 rašto vietai. Ir žinot, ką sako? Jisai pasakė. Sako, Jėzus visiškai neužpyko dėl to. Sako, jisai nusišypsojo. Sako, gerai, aš tau duosiu 4. Ir pirma rašto vieta buvo šičia. Ir ką aš pasakysiu? Kartais aš esu tas neviernas tamošius. Aš klausau kokį nors mokymą ar kažką tai ten, sakau, nu, čia trupučią užlenkė, kažkaip jau perlenkė vis dėlto. Čia taip. Aš kaip pat klausiau pirmą kartą, galvoju šitą rašto vietą, nu, kas jį ten žino, gal jis iš tikrųjų ten kažką ne to matė. Bet realiai, aš realiai pamačiau realiai, kad tai yra tikriausia tiesa. Dabar atsiverskime Efeziečiams 1 skyrių ir aš parodysiu jums iš tikrųjų, kad tai, ką Jėzus čia iš tikrųjų nelabai matosi, bet iš tikrųjų tai yra tiesa. Ir jinai aiškiausiai matosi būtent tai, kad iš tikrųjų Dievas nieko nedarys. Jisai laukia mūsų iš kitos rašto vietos. Taigi, 1 skyrius 16 eilutė. Čia yra ta žinoma malda, sakykime, nuo 15. Todėl ir aš išgirdęs apie jūsų tikėjimą viešpačiu Jėzumi ir apie jūsų meilę visiems šventiesiems, nesiliauju dėkojęs už jūs, prisimindamas jūs savo maldos, kad mūsų viešpaties Jėzaus Kristaus Dievas, šlovės tėvas, duotų jums išminties ir apreiškimo dvasią jo pažinimą ir apšviestų jūsų širdies akis, kad pažintumėte,
kokia yra jo pašaukimo viltis, kokie jo palikimo šlovės turtai šventuosiuose ir kokia beribė jo jėgos didybė mums, kurie tikime veikiant jo galingai jėgai, tikslus vertimas toliau klausykime, kuria jis veikia Kristuje, prikeldamas jį iš numirusių ir pasodindamas savo dešinėje, danguose, aukščiau už kiekvieną kunigaikštystę, valdžią, jėgą, viešpatystę, už kiekvieną vardą tariamą ne tik šiame amžiuje, bet ir būsimajame. Ir visą paklojo po jo kojomis, po Jėzus kojų. O jį patį pastatė viršum visko, kad būtų kuo galva bažnyčios, kur yra kas? Jo kūnas. Pilnatvė to, kuris visame pripildo. Mes, bažnyčia, esame Kristaus kūnas. Jėzus yra galva. Ir mes laukiam, kol žinot, kaip būna su viršininkais, kokio kompanijai. Visi laukia, ką pasakys galva. Ir laukia, kad galva dažniausiai viską ir padarys. Ir taip toliau. Ir mes laukiame, kad galva viską padarys. Nu, tai on samsauč, kaip sakant. Jis Dievas visagalis. Bet esmė, Jėzus gavo valdžią per išaukštinimą, čia parašyta. Jis buvo prikeltas, pasodintas Dievo tėvo dešinėje, virš bet kokios kunigaikštystės, valdžios ir sosto, bet jisai tapo parašyta, žiūrėkim dar kartą į 22 eilutę. Ir visą paklojo po jo kojomis, o jį patį pastatė viršum visko, kad būtų kuo? Tikslas. Galva bažnyčiai, kur yra jo kūnas, pilnatvė to, kuris visame pripildo. Aš suvokiu, kad dabar jums dar irgi nelabai aišku. Bet įsivaizduok, Jurgita, aš nupjaunu tavo galvą, atsiprašau už tokį palyginimą, ir mano klausimas toksai. Arba sakykime, ką tavo kūnas gali padaryti be galvos? Tiksliau, ką tavo galva padaryti be kūno? Nulį. Jėzus šiandien veikia, brangus broli, brangus sesė, per tave. Jis laukia tavęs, kad tu tą jėgą, kurį Jėzus davė, pradėtum naudoti. Jis yra galva, 100%, Dievas visagalis, palaimintas per amžių. Bet jisai laukia, jisai nieko, absoliučiai nieko negali padaryti. Jeigu mano ranka, žinot, kai būna žmonės tokie vaikšto. Tai reiškia, jų rankos jos ir kojos jos sunkiai klauso galvos. Nu, ten per didžiulis, kaip sako, aš sakau, kaip važiavimą, žinai, automobiliu per Palangos kopas. Nu, tu važiuoji, bet sunkiai važiuoji, buksuoji. Supranti, jeigu ranka atsisako daryti tai, ką galva liepia, sudėtingas variantas. Jinai nieko negali padaryti, absoliučiai. Dievas, Jėzus Kristus, nieko negali padaryti be tavęs. Aš pakartosiu, ką aš sekmadienį sakiau. Kai kurie žmonės sako, aš jam nereikalingas, bet jis man labai reikalingas. Tikra tiesa yra, kad ir jisai tau labai reikalingas ir tu jam labai reikalingas. Problema yra tai, kad velnias prisėjo ant kvailų, Jurgita, čia tam patingai atsiprašau, nepilnavertiškumo komplekso sėklų ir sako, tu toks vikšrelis, žemės dulkė ir taip toliau. Ne. Tu esi